Penktoji vieta. Nuo traumų saugančius preparatus naudojantis ir su komandos draugais jis veikiausiai nesidalyjantis Lukas Uleckas, rungtynėse gaunamą laiką išnaudoja efektyviai ir efektingai. 9 kartus suklydo Žalgirio komanda. Rokas, atsiprašau, Lukas Uleckas blokuoja Martyną Gecevičių. Ir visiškai demoralizuotas. Ketvirtoji vieta. Eurolygoje šią savaitę nesužibėjęs Brendonas Deivisas Kauno sporto halėje jautėsi kur kas geriau. Su kamuoliu Voltonas Deivisui, Deivisas iš viršaus, galingas lanko patampimas. Brendonas Deivisas pelna savo 9. tašką. Trečioji vieta. Rungtynių blogiuku pripažintas Žygimantas Kučas šiame epizode geriausiu atveju yra mokinys ir mokosi iš skraidančio Arno Butkevičiaus. Arnas Butkevičius kelia visą ryto areną į savo vietų. Antrą kamuolį praranda pieno žvaigdės ir už tai moka brangiai. Rytas buba per trumpą čia metimas, beje Butkevičius. Antroji vieta. Greičiau už kameras judantis Matas Jogėla gaudė iš kitos aikštės pusės atsiųstą kamuolį ir grūda į krepšį. Opa! Kaip atsako, Dzūkija, perdavimas nuo aikštės vidurio ir alejupas. Pirmoji vieta. Prie šventinio stalo panašu nepersivalgiusiam Martynui Echodui atlyginta buvo puikių perdavimų bei galiausiai pergalę. Koks epizodas. Aisis Pilauskas asistuoja, Martynas Echodas koncertuoja. Labai gražus momentas, tikėtina, jog pateksintis. Don't want to miss any of my throwdowns. Follow BestLKL YouTube, Twitter, Instagram.